Sveiki. Dar kartą noriu padėkoti, kas prenumeruojat mano kanalą. Spauskit toliau prenumeruokit, spauskit laikus. Šiandien bandysim truputį prasert. Plugą pasikabinom. Sireguliavom truputį. Langas purvinas. Nu va, išknisom visą lauką. Iš mano rimo labai nesityčiakit. Sąskaitoj tik tais kokie 7 hektarai. Per visą laiką. Tai va, bet bus gerai. Pradžiovinsim,
prakultivuosim ir dalį rugiais pasėsim, dalį žeminiais kviečiais turbūt. Nepamirškit, spauskit prenumeruoti ir like. Ačiū. Iki.